Sveiki mokiniai, šiandieną aiškinsiu, kaip procentus surasti. Iš tai mes užduotį turime, kad klasėje yra, sakykime, 29 mokiniai, 2 nori mokytis informatikos, o visi kiti nenori, arba sakykime priešingai, 2 nenori mokytis, o visi nori mokytis. Kaip dabar sužinoti, koks procentas nenori mokytis? Tai kaip čia taip surasti? Tai formulė būtų tokia, tai tie žmonės, kurie kiek nenori, 2, dauginti 100, būtų gerai, kad apskliausti, nes reikės vėl dalinti iš 100. Tai jeigu mes turėtume, jeigu 100 žmonių būtų. Bet dabar ką daryti, jeigu klasėje yra 29 mokiniai? Tai mums reikėtų padaryti tokią formulę, kad skaičių, kiek mokinių žinom nenori mokytis, dauginami 100, apskliaudžiam aišku, ir padalinam iš to kiekio, kiek klasėje yra mokinių, tai sakykime 29. Na, aš dabar pademonstruosiu ant Excelio, kaip tai atrodys. Tai štai mes turime mokinių skaičių, sakykime, 2, padauginame iš 100 ir padaliname iš 29 mokinių. Ir tai gausis 6,8%. Kiek mokinių nenori? Aišku, dar reikia sumažinti tą procentų skaičių. Ne procentų skaičių, o po kablelių skaičių. Tai, sakykime, po kablelių 1. Na va, štai mes jau turime. Aišku, galime ir apvalinti ir taip toliau. Tai procentai. O dabar pabandykime programiškai padaryti su programa, kaip mes galėtume programiškai pažiūrėti klasės mokinių skaičių. Sakykime, uždavinys būtų berniukų yra klasėje tik tai 2, o visos mergaitės. Ir koks procentas tas 2 būtų? Tai 2 arba bet kokį galim kintamai padaryti. Tai čia rodo, kaip mes rengtume tą programą, kaip mes ją paleistume ir kaip mes čia darytume. Tai pirmiausiai kintamuosius aprašytume. Tai kintamieji būtų mums reikalingi 3. Tai int. Čia jau bus ne int, o ne float. Float. Nes dalybos veiksmas yra. A, B, C. Nu, gal dar rezultatų D, ne? Ir kabletaškis. Dabar būtų įvesti, ką reikėtų mums įvesti. Tai mums reikėtų įvesti, ko mes nežinome, sakykime, kiek berniukų klasėje. Ir nuskaito, sakykime, kintamai A. Sin, kintamai ją. Mes sužinosim, kad tai berniukų klasės skaičius. Aš dabar pakomentuosiu. Berniukų skaičius klasėje. Klasėje. Toliau mums kaip yra, kiek iš viso klasėje mokinių reikia, taip pat reikia sužinoti. Mums šitų dviejų duomenų reikia. Tai kiek klasėje mokinių mokosi? Kiek klasėje mokosi mokinių? Supras, kad čia viso kiek mokosi. Tai būtų B kintamasis, ne? B. Nu ir bandome išvesti rezultatą. Tai skaičiavimas būtų, sakykime, C. Gal mums to dar net ir nereikės. Lygu. Tai A dauginti iš 100 ir padalinti iš B. Taip, mums nereikalingas tas D. Mes apsisukame su šitais. Tai kabletaškis būtinai reikalingas. Ir dabar išvedimas į ekraną rezultato su eilutė C out, mes dabar aprašome klasėje berniukų
klasėje berniukų, procentas yra. Ir mes tada nurodome kintamąjį kaip rezultatą C. Ir pasižiūrėkime, koks gausis variantas. Taigi, paspaudžiam kopiliavimo įrankį. Kiek berniukų klasėje? Mes nurodome, kad 2. Dabar, kiek klasėje mokosi mokinių? Čia galim pasitikrinti pirmą. Tai sakykime, 100 rašykime. 100. Nu, išspaudžiame, tai klasėje procentų yra 2 mokiniai. Ne? Gana logiškai. Dabar pabandome su sudėtingesniais skaičiais padaryti. Tai kiek berniukų klasėje, sakykime, 3, o klasėje mokosi mokinių kiek viso, tai būtų, sakykime, 28, ne? Ir procentų rodo, kad 10,71, ne? Tai va šitai reikėtų programą mums parodyti, aišku, paskui tą programą jūs arba nufotografuot galite, kad su rezultatu būtų viskas aiškiau, o galite kodą CPP atsiųsti arba įkelti į Wordą šitą dalį kodo. Aišku, čia būtų labai gerai, kad būtų pakomentuota, koks uždavinys. Tai uždavinio sąlygą mes parašykime. Tai būtų ilgasis komentaras. Tai kiek klasėje mokosi berniukų, jei klasėje yra B mokinių. Nu, mes taip tokia sąlyga turime, ne? Čia galime truputį parodyti, kad mes mokame rašyti ilgesnius tekstus, tai čia vat užrašėme ir klasė, kadangi čia vis tiek nekopiliuosi, galime ir lietuviškom raidėm naudoti lietuviškas raidės. Kod lietuvių kalba, va. Klasėje mokosi berniukų. Jei klasėje yra B mokinių, ane? Ir mes čia parengė vardenis, pavardenis, denis. Nu va, ir šitą programikę, kada jau jūs padarytumėte, reikėtų atsiųsti. Va, šitą visą kodą nukopijuojate, įkeliate į Wordą ir atsiunčiate. Ir čia vat, skaitytųsi, kad jūs gaudotės ir tiek matematiškai mokat įspręsti, tiek ir galite įspręsti ir programiškai. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Iki kitų kartų.